Ne per seniausiai buvau paviešinęs vaizdiniuką apie signatarus, kur paskelbiau tokį pasiūlymą, kad signatarai atsimtų savo parašus, jeigu jie viešai deklaruoja, kad jie pasirašinėjo ne už tokią Lietuvą, kokia dabar yra. Pabendravęs su keletu bičiulių, kurie turi daugiau kompetencijos tokiuose srityse, nusprendžiau nepratilėti, nuovadą kuždą ir užduot keletą svarbių klausimų kiekvienam tam vadinamam signatarui, kuris vis dar gyvas, vis dar vaikšto čia ant šios vietos, kvėpuoja, kaip aš sakau, gadinama šitą orą. Tai norėčiau gauti į konkrečius klausimus, konkrečius atsakymus. Ir kiekvienas adekvatas turėtų užduoti visiems tiem vadinamim kovo 11 signataram. Ypatingai Vytautui Landsbergiui. Taigi pradedu. Pirmas klausimas. Kadangi kreipiuosi kiekvieną asmeniškai individualiai klausiu. Tu, signatarė, ar vis dar turi Tarybų Sąjungos pasą? Tarybų Socialistinių Respublikų Sąjungos pasą. Ir ar vis dar esi Tarybų Socialistinių Respublikų Sąjungos pilietis? Tobiš, ar esi atsisakęs Tarybų Sąjungos pilietybės, jeigu nesi Tarybų Sąjungos pilietis? Labai konkretus klausimas. Atsakykit. Kitas klausimas. Ar tu, signatarė, esi Lietuvos Tarybų Socialistinės Respublikos pilietis? Remiantis tuo, kadaise ten 1989 m. lapkričio 3 dienos Lietuvos Tarybų Socialistinės Respublikos pilietybės įstatymu. Ar tu turi tą Lietuvos Tarybų Socialistinės Respublikos pilietybę ir ar turi Lietuvos Tarybų Socialistinės Respublikos pasą? Taip ar ne? Trečias klausimas kiekvienam signatarui. Tai kreipiuos dar sykį. Ar tu, signatarė, tu turi Lietuvos Respublikos pilietybę? Ar turi Lietuvos Respublikos pasą ir turi Lietuvos Respublikos pilietybę? Taip ar ne? Galbūt turi tą Lietuvos Respublikos ID vadinamą, tą asmens tapatybės kortelę. Vienas ir tas pats, dar sykį klausiu. Ar tu, signatarė, turi Lietuvos Respublikos pasą ir esi Lietuvos Respublikos pilietis? Tai 3 klausimukai konkretus, į kuriuos aš norėčiau išgirsti atsakymus iš tų kiekvieno, o taip vadinamų kovo 11 signataro. Ir pamatytumėm, kas yra kas bandytų muilintis, kas ten bandytų meluoti, ar kas ten kaip Žemaitaitis pradėtų vartytis. Esmė atsakymuose į šitos klausimus. Tai kaip, signatarai, atsakysit? Ar slabo? O gal jūs paprasčiausiai turit Lietuvos pilietybę? Tobiš be jokių pristavkių. Tobiš valstybės. Tiesiog Lietuvos pilietybę.